Guten Morgen. Ir čia bus Das ist gut su cheapest uogienė. 1 euro. Ragausim. Įmesim, bus čiki-piki. Na, ir jei šiandien aš paduosiu parako, pasieksim Regensburgo miestą, tai sakyčiau, toksai gal jau net gautosi checkpointas man Vokietijoj. Ir vienas toksai didesnių miestų iš Vokietijos paskutinių. Tai Regensburgo manęs laukia, kaip sakiau, šeimyną. Iki jo yra šiaip nemažai kilometrų. Nu, ta prasme, reikės papuškuot, bet nėra nei vienos užtvankos. Ne vienos užtvankos, tik tais viena jau prieš miestą yra. Tai iš dalies dabar varysiu taip zium autostradą. Tai turiu aš to truputį parako. Čia mano parakas. Ir turiu parakėlio Haribo. Tai su šitais tai aš labai toli galiu nukeliauti. Vlogą surendino. Tuo paleisim jį kelti. Dabar truputį vėliau, nes vakar su Robertu truputį pasibuvo mieste, aprodė, pavalgėm, žodžiu. Tai pusė pirmos tiktais atsiguliau į lovą ir į palapinę. Ir dabar yra, kiek dabar yra, aš nežinau, 9:30. Nu tai gerai, dar va pavalgau, apsiprausiu, susipakuoju. Lyjo ryte, sumontavau vlogą, nustojo lyti, tai žiūrėsim. Ar sausai ir šlapiai išplauksiu. Žodžiu, varom. Nu va, kolegos prisijungė. Lietus niekam netrukdo. Palijo, dabar biškį net saulutės buvo išlindę. Žiūrėsim, gal čia šiandien visai nieko dienelė bus. Nu, jinai turi būti nieko dienelė, bet tik tais už kokių 3 valandų. O dabar jau čia kažkokie pragiedruliai. Ir srovės yra, labai gerai srovė, nes manau dėl to, kad dabar ilga distancija nebus užtvankų. O kai eina užtvankos po užtvankos, tiesiog tu plauki kaip ežeru. Tai viską iš savęs pumpuoju, vakar tai nuo širdžiai. O dabar jau biškį galima ir dar su srovele paduoti gazo. Tai gal šiandien bus visai greitesnis ir kokybiškesnis reklamas. Taip, tą ir darom. Nu, va, dar priplaukiau vienus karibų piratus. Su baržą juda Dunojim. Srovė žiauriai gera. Balevoja, šeštadieniauja. Šiaigi šeštadieniauju. Kapojam per Dunojų. Nu, šaika, su jumis smagu, bet kaip ten sakoma, be jūsų dar geriau. Su jumis gerai, bet be jūsų dar geriau. Reik man varyt. Šiandien su vaizdais vokiečių kariuomenė. Laksto. Ten rėkauja ir kluoja. Žodžiu, kosmosas. Apsuptas esu visiškai vokiečių. Bum, bum, bum. Jaučiu čia net ir filmuoti neleistų man, bet kol kas filmuoju, kol nesupakavo. Dėl video viską įmanoma. To hebrytė va čia irgi praplauks. O man bangų padavė. Wow. Bliam, aš bijau, kad man taip ateityje Dunojui nebūtų žiaurių bangų. Tada nežinau, ką reikės daryt. Go!
dirba vyručiai. Prieš srovę. Bet gal čia, čia gali būti gal jūros pajėgos. Na žodžiu. Ir dar prieki čia nais. Nu, panašu atplaukiu tokią atkarpą, kur jie turbūt jie treniruojasi. Čia gera srovė. Tai va, prieš srovę jiems pavaryti yra ką veikti. Ai, čia jie dar treniruojasi. Specialiai dar išmeta gelbėjimus lemenę, tipo kaip žmogus už borto. Ir tada jie bando greitai priplaukti ir paimti. Aš pradžiai galvojau, kad čia tiesiog vėjas išputė tą lemenę, bet pasirodo čia tokia pratybų dalis, nes jau antra specialiai išmeta ir tada jo bando apsukti ir pagauti greitai. Bum, yra. O net vienas kareivis pasako, Lietuva, labas, pasisveikina, sakau labas atgal. Jo, ir kuo platesnė upė, to bangos bus tikrai didesnės nuo vėjo, tai reikia bet kam viskam pasiruošti. Ypač bus tokių momentų, kur po kilometrą, po pusantro, po 2 kilometrus upė bus pločio. Tai kaip Kauno marios, kaip Kuršių marios, kai kuriomis vietomis. Tai varysi pakraštėlį, tikėsis gerą orą. Arba išlauksi, sakau, niekur neskubu. Jei matysi, kad blogi orai, bangos daužosi. Tai ką ten, gurkšnius rytį. Išlauksi gerą orą ir praplauksi tas tokias ilgas distancijas. Tarusme, tas plačias distancijas. Beveik visur vėl senukai. Ta prasme, Vokietijai nėra jaunų žmonių. Visi mirtininkai. Litauen. Litauen. Čia na, šalia turėtų ir irkluoti reanimacinę. Greitoji iš galvo dar plaukia. Kad jeigu kas, just in case. Gerai, senukai, laikykitės. Aplinkėt mane, tuo aš jums duosiu garo. Thank you.
tikrai gražiai atrodo. Paskraidžiau ir pamačiau, kad manęs laukia kruizai pirmieji. Nemaniau, kad taip greitai prasidės. Va, baidarės ratukai. Bet šitie žymiai silpnesni negu mano. Jų keliamoji galia ten gal tik tais 60 kg ar 40. Nu, baidariai tik tais. Tai man tokie sulinktų, jeigu uždėčiau savo baidarę. Nu ką tai. Bus kruizai, plaukia link kruizų. Ir štai iš čianais prasideda visi kruizai. Apsuka ratuką, apsuka. Grįžta. Vėl žmonės susirenka. Supratau. Šeštadienį judesys. Prie Kelhem miesto. Kelhem. Kelhemo miestelis šianais. Miestas, miestelis. Žiauri graži atkarpa tikrai. Eina savo. O Austrija tai jaučiu bus dar gražiau tikrai, tai čia tik įžanga. Tai bus va Austrija, manau, toks stiprus etapas iš kalnų pusės dėl grožio. Po Austrijos dar Slovakijos siena, Vengrija gal kažką. O paskui jau Kroatija, Serbija, ten irgi bus kalnelių tikrai. Va, Rumunija, Bulgarija gal biški aplygėsnas vaizdas. Tai jo, dar kalneliai manęs laukia. Pats tikrasis grožis. Ir tai man sąlyginai, nu, graži upė. Šiaip va, kai atėjo korona ir teko Amerikos planą atmesti ir tada pasirinkti planą B, Dunojų, aš kažkaip pradžiai galvau, kad Dunojus yra labai toksai miestų upė. Nu, miestai, nu va, dar brūzgynų. Na, bet vis va, išlenda tokių kalnų ir dar bus daugiau. Tai ir dar plus peržiūrėjau kelias dokumentikas apie Dunojų. Tai irgi ten Austrijoje, jo, jei neklysto, Austrijoje yra net vėžlių Dunojų. Tai wow, įdomi upė, turi ir gamtos, ir miestų, ir žuvies, ir paukščių, ir lapių. Gerai, vam toliau. Ką, atėjo pietų metas. Turim žuvytės, herrings, fillet, gatailed in tomato sauce. Nesvarbu. Jau apsitaškiau, gerai, kad vandens šalia turiu. Visą laiką su tais tomatais apsitaškau. Dar kateris paplaukė, jo man čia reikia. Dar lyt pradeda, eina šik. Come on. Aš noriu pavalgyti. Gerai, greit. Kokia žuvis, nesvarbu. Turiu garnyro. Pareina bangos, laikykitės.
viskas. Ne, daugiau tokių nepilsiu. Pusėps, kažkiau. Nu, jau laivybos dunoju, žinokit, hebrytė visai nemažai. Kas su kateriuku laksto, kas su vandens motociklu, daugiau visokių įlankų. Žodžiu, prasideda vandens transportas ir prasideda man bangos. Tačiau su šito reikės susitaikyti. Man dabar svarbiausia farvaterių neirkluoti, nes nežinau kaip Vokietijai, bet žinau, kad kai kur, kuriuose šalyse galima gauti už tai baudą. Va, tai man reikia pakrašty. Na štai galiausiai priplaukiau tokią sankryžą. Tai šita kryptim plaukiant atsimušiu į užtvanką, kuri neturi šliuzo. Todėl ir yra ženklas stop dešiniai pusėj. O kairiai pusėj yra toksai praplaukimas, va čionais. Ir tokiu kanalu plauksi ir atsimuši į šliuzą. Tai čia yra, va, taip specialiai net ženklai sužymėti, kad čionais baidarininkai, valtininkai gali plaukti būtent šitą kryptim. O ten no way. Tai ką, laikomės kairės. Nu, jei aš nemaišau, tai šitie ženklai rašo, kiek liko ir kloti dunojami. Tai kaip ir dabar šiuo momentu turėčiau būti nuirklavęs 400 km. Bet aš nesu tikras, nuo kurios vietos jie pradeda skaičiuoti šitą distanciją. Ar nuo juodojo miško, ar nuo ten, kur aš pradėjau. Nes juodajame miške yra ištakos, tai ten upeliukštis, ta prasme. Tada susijungia tos dvi upės ir gaunasi dunojus. Tai būsiu prie kompo, susiskaičiuosiu tiksliai, kiek aš nuirklavau, tada sulyginsiu su šitais kelio ženklais, upės ženklais, ir tada bus kaip ir aišku, ką jie skaičiuoja ir ar tikrai man 2-4 liko, ar kažkiek kitiek. Ar daugiau, ar mažiau, nu žodžiu. Tai reikės prie kompo prisėst, bet dabar šiai minutėj kaip ir tipo 400 aš nuirklavau. Sport! EA Sports! Cine game! Šūstras, sportiškas šliuzas. O, kažkas ten stovi, laukia. Gerai, varom. You don't have to push all the time. Oh, you're closing the door. Oh, you're closing the door. Yeah, sorry. But... It's right that you have to believe if God? Yes, Gottvertrauen. Gottvertrauen? Gottvertrauen. Gottvertrauen. In Germany. Uh-huh. And the God will look for you. Yeah. Nice. Geras ilgis, geras. Bandūra. You are with your alone, no? Yeah, with kayak. Nu va, dar vienas kanalas praeitas, vienas šliuzas. Su vandens motociklistai šį kartą praėjom kartu. Bet šitas intensyviai naudojamas. Čia jau pirmyn atgal. Tenka net kartais eilutėj palaukti, matau žmonėm. Jo, ką, varom toliau. Ką, saulė leidžiasi, jau atplaukiau į Regensburgą, visai tuoj bus ir kajakų, kaip ten parašyta,
Irklavimo bazė kažkas tokio, tai va ten manęs ir kaip ir lauks. Tuoj priplauksiu, tenais pririšiu baidarį ir viskas. Tai jau pusė 9, biškai gal vėluoju, bet dabar atėjo link užtvankos. O kai užtvanka, tai vanduo apstoja, srovė apstoja, tada tenka už savęs daugiau šiupeliuoti. Nors šiandien pirmoji dienos pusė buvo bomba, gera srovė, dar pats paduodė, tai kai strėlė lėkiau, dabar jau biškai apstoja. Nu ir jau platoka. Iš dalies čia jau miestas, už tų medžių ten jau daugiau aukščiai panašiai, tik per mepsus tas matosi, o taip, tai miškelis parkelis šiandien. Ilgai laukia, ne? Biški vėluoju. Sveikas. Uai. Arba o kur noriu po to ją palikti? Čia, ai, tenais, ne? Ne, tai aš galiu dabar apsimėtysiu daiktus, čia įsikrausiu ir tada užtemsim tą baidarį. Nes su daiktais neužtemsim. Ką? Atėjau paralikti, ką kalaus pagėti. Tvarkoj. Gerai. Nu va, kajakas pašautas, po stogeliu. Žodžiai, sutikom kitą keliautoją iš Prancūzijos, keliauja to the Budapest, right? Yes. 3000 km dviratininkas, tai va. Gerai, baidarė, čia bus, manau, pats tas. Rytoj vardus pildysiu naujai. Tai dabar kol kas yra pirmos savaitės, jie neklystų vardai. Aš tuoj bus trečia savaitė, kaip keliauju, tai užpildysim antros ir trečios savaitės, tai čia dar jūsų padaugės. Nes jau klausė, kada vardus rašysi, tai va, tuoj, prisėsiu. Čia tas prisėdimas, tai bus turbūt pusantros valandos. Nes aš šitą rašiau 45 minutės, žodžiu. O dabar lekiam į svečius. Valgysim vakarienę. Sveteliai, ar jau vienit savo aparatūrą, ar jau įjungta? Įjungta. Sveteliai, prašau. Ai, jis minėjom, kad negosi tiesą su kambariu draugu. Nesakėj. Ne, tai bus Robertas. Robertas? Su Robertu. O Robertas dulkių siurblys? Jo. Gerai. Jeigu jis naktį neišvažiuos, tai bus gerai. Pradžiau būdavo kažkaip nenustatydavo, mėga, jis naktį išvažiuodavo. Ai, išvažiuoja naktį. Mėgi, o mes ten mėgžiam galiai. Sveteliai, ar nuo galo atvažiuoja iki mūsų, taip. Hei. O. Rūpinėsi. Jo. Tiesi, jau malonu. Aurimas. Čia jau beveik užmigęs. Ai, Herkus. Herkus. Čia tavo kambarys, jau skirta vien. Einas galvodas. Aš iškart pasakyt, kad jau stovės skirta vien. Čia jau fancy. Arba jauskis kaip baidarėje. Nu, jo. Jo, dabar galima sakyti, arba kaip palapiniai. Kaip palapiniai. Taip, iš tikrųjų, būtas panašus į palapinę, nes stovi netri. Bet todėl ir šilta čia pas jūs. Jo. Taip pasitarysi tavo. Nu ką, burgeriukas bus, ane? Ant juodos dar niekad nevalgiau. Įdomiai atrodo. Mėsytė. Keulė, ne? Jo, žinokit, net apsivirkiu savęs, kad orimas važiavo. Saugūnų papjausti ir apsivirkiu. Super. O austėjo vaiką, mėgda, ne? Jo. Nu, kaip saugu, kad atvažiavai nebėliu. Nu ką. Aš tai visiškai išgužės. Jo, cheers. Cheers. Viskas, dom, pavalgiam. Kodėl tu nevalgi? Aš nevalgiu. Ne į masę. Mes į masę. Ne, kažkaip tavo labai mėgas. Mėgas įmo? Ne, blogai mėgas tada. Ai. Ir taip turiu trukdį, kuris trukdo mėgoti. Man tai kaip tik pavalgius mėgas geresnis. Ne, kažkaip tik per daug pavalgius šiandien. O kiek jis jau vokiečiuose? 2,5. Aš taip. Metų. Ai, jo, pavalgiai, jūtų bus 3. Tai dar nedaug. 3 kaip sėdim vokiečiuose. Jo, dar pakankamai nedaug. Taip, man sakė, tu chirurgija, ne? Mhm. Nice.
bandantį. O Juozelis? Aš ten kur skeptras, žinai, pas tai padėtas ant stalo. Jo. Tai nu tas. Nu tavo asme, kaip, ne tas daiktas, bet tas specialybė. Čia gali, žinai, čia kvizo klausimas. Klausimų vakarui. Kokią specialybę atspindi šios skeptos? Filmavimo? Ne. Laikymo? Ne, tu nežinai, tu gal nematai skeptrą. Tu matai, koks yra skeptras tenai, ne? Atrodo, kad skeptras nematė. Ant stalo yra skeptras. Ai, skeptras? Nu, tai kokia čia specialybė? Taip va, čia šitas skeptras. Ne, čia urologija. Aaa, viskas aišku. Bet, pavyzdžiui, sunku va, tai va gauti oficialį tokį darbelį vokiečiuose. Ne, urologija gal šiek tiek sunku. Nesunku, realiai. Mažiau yra. Nesunku, nu, tai jeigu mokai kalbą, tai nesunku. Prasme, jo pradžioje, žinai. O tau? Man tai žiauriai lengva. Ta prasme, tikrai bet kur turbūt, bet kurie mėstė. Nes dabar, kuo toliau, tuo labiau jau trūksta. Yra kokias, sakyčiau, 5-6 specialybės, kurių ir kiekvieną dieną pasakys kitą liūvą, ne maždaug. O visus kitos, nu jo, kiek kur reikia daugiau paieškot. Kai kurios yra galėtinai retos, žinai, kai kur, pavyzdžiui, yra specialybė, kurį kažką kitą padėtų, kad ten pereitum. Nes man tiek pavyzdžiui, užsienėtis, jeigu teina, nu, tai nieks nesitikė iš jo, kad jisai, žinai, tobulai kalbės ar kažką, žinai, kol jisai... Po truputį. Prasimoko, žinai, kol ką. Tai, žinai, tai yra specialybės, kur visu reikia, ten kokio psichiatrijos, ten iš visi jam, žinai, aišku, ten reikia teoriškai daug kalbos, bet praktiškai kažkaip ten vis tiek, žinai, visos įmonės jau yra daug trūksta. Ir psichiatrijos, kas yra, kur reikia, žinai, daug pacientų. Didelė ir augantis rytis, tai ten irgi iškart mažų kiemą, tarkim, vieno iš tų, nu, sakau, retesniem kartais, nu, reikia pasistengti, bet kas nori, tas randa. Vokiečių lietuvių kultūros yra lišvėlių panašus, ar dėl to. Visi valdo mėsą ir bulvės, ir kopūstus, ir alų geria, ir, nu, panašiai ta kultūra, visi nepatenkinti, visi skundžiasi, žinai, blogai tiek vokiečiam blogai per mažai, žinai, uždirba, lietuviai per mažai uždirba, žinai. Gyvenimas tiesiog yra prastas. Tik tie vokiečiai labai taupus, jie taip kažkaip skrupulingai taupus. Bet sakė, man tik šitam regione labai taupus vokiečiai. Kitur biškiai. Kitur gal švabiai spėjau, kad per dubaviečių. Jo, aš tenai sakė, iš jūsų kosmosas. Jo, tai čia netiek. Plius, nu, Barnes, tai paskaitas, yra kaip ir taip turtinga žemė, žinai čia. Ir istoriškai, ir dabar yra taip viena iš ten geriausių. Tai, žinai, to turi pinigų realiai, bet jo, jie iš tikrųjų tik būna vokiečiai ten, žinai. Nu, matosi, visiškai turi pinigų, bet ne, šitos čia su negaliu leisti, man 10 centų per daug, tai, žinai, uždirba, taip jau atitinkamai. Bet, nu, jie pato, uždrežia kitiem dalykim daug, tai, žinai, visokie draudimai, kažkokie neaiškus, dar ten, žinai, vėl nusiperka kažko, tai kažkur jie kitur išleidžia, dažnai. Nu, ir plus neleidžia tiek kažkiek santaupų lieka, nes čia, žinai, nemerega, kaip sakai, pinigas, pinigą veja. Šiaip kažkaip šiandien susimaščiau, ant kiek... Visokių papkių prireikia pastaruoju metu prisipirkti visokių sektuvų, nes tiek biurokratijos, maždaug kiekvieną dalykėlį, kur užsiregistruos tavo, jūs dar ir laišką patvirtinimui popierinį. Jo, jo, dėl šito aš įgirdėjęs ir jį vokiečiasi žiauriai, myli popierių. Jo, popierius, viskas popierių. Labai jau jie čia žali, labai jau čia ekologiškumą skatina ir taip toliau. Bet kažkaip ties popierių visiškai į elektroninę erdvę nieko nenori perdinti. Irgi dabar, kai ten visokius dokumentus dėl tų motinystės atostogų ir taip toliau ir ten dėl pinigų, tai maždaug supildai viską internete, nusinti ir tu vis tiek turi tą patį išsispaudinti, pasirašyti ir su parašu nusius, nes be parašo negalioja. Tai, nu, toks, nu, vis tiek būtų reikėję kažkaip pildyti, ar tai kompiuterį užpildyti, ar ranką, nu, toks, kaip ir to kompiuterį užpildymas, tai toks, kaip ir bereikšmės gavosi. Na, biškiant technologijų atsilieka. Jo, ir internetas, jeigu pasibėgti. Jo. Bet tai, vokiečiai, kaip, jie, kadangi jau senai yra laisvos šalis, jie turi vis tiek per daug metų, turi savo stiprią ekonomiką, turi stiprią šalis, na, stiprias sritis, pavyzdžiui, automobilių pramonė, ant kojų ta ekonomika išdėlės laikosi, tarkim, jie nėra tokie prancūzai ir panašiai, gal neturi tokių įmonių, bet iš principo, pavyzdžiui, atlyginimai ten yra didesni. Angliai, prancūzai ir panašiai.
O čia jie turi tas senas sritis, bet jie nelinkia į naujienas. Tarkim, visa elektroninė sritis, viskas, visos taip labai labai lėtai eina. Pavyzdžiui, kaip Lietuvoje vyksta, nu, atsiranda kažkas naujo ir iš karto mums atsiranda, nes mes teoriškai gerai, ten nėra to tokio bendro vidaus produkto, kažko tokio, nes tiesiog mes nepagaminam tiek automobilių, neišsiunčiam kažkur, bet labai imlus naujienų, naujovėm ir dėl to kažkada gali atsitikti ir taip, kad vokiečiai, jie, nes jie patys sako, kartais, pavyzdžiui, Merkel sako, kad nu, reikia, tarkim, dabar, ką jie daro, šiemet labai daug investuoja elektromobilių pramonę, nes jie supranta, kad čia yra ateitis ir kad jeigu valstybė, pavyzdžiui, nerems irgi neskatins tų pačių įmonių, elektromobilių stotelių statymų, tai sritis nesivystys ir po to, pavyzdžiui, Tesla ar kažkas jos gerokai aplenks, o Vokietijai, pavyzdžiui, automobilių pramonė yra labai svarbi sritis. Dėl to yra iš dalies, tarkim, pats pati valdžia iš dalies reguliuoja tą, kad verslas stengtųsi, skatintų ir kad eitų į priekį, nes kitaip tos gaunasi stagnacija ir nepriebūtų naujų technologijų taip, kaip reiktų, nes dar iš senų ganėtinai gerai šiuo metu laikosi, bet žiūrint į 15 metų perspektyvą jau gali būti nebelabai gerai. Nu, pavyzdžiui, aš kaip lietuvis, žinai, susidūrė su Vokietijos internetu, tai aš nesuprantu, kokią įmonę norėtų atsidaryti įmonę Vokietijoje, jeigu reikėtų daug darbo su internetu. Na. Čia labai silpna jų sritis. Negali jie to pasiūlyti. Bet šiaip žiūri, atinka, kai reikėsi interneto tikėjo, tai jie tau, nu, ten skambinėse ar jiem, ar jie tau paskambina ir tada maždaug siūlo, mes pačio jum galim 200 megabartų per sekundę greičio internetą. Nu taip, bet pas mane tiek net netraukiam. Ta prasme, nėra tokių kamerų rajonai išmėtyti, tai kodėl jūs siūlas tokį, jeigu jūs nu, realiai negalit tokio suteikti. Nu, tai. Bet kažkodėl vis tiek jie ten reklamuojasi ir sako, ir visą laiką ten nuotol. Pagal tai sutartį pasirašai, ten kaina nuo to priklauso, bet nu, vis tiek pasitikrinimo, koks tavo tas interneto greitis, nu, tai toli gražu. Ten tikrai kažkaip, nežinau, kodėl jie taip siūlo tą internetą, bet... Nes šiaip Vokietijoje konkurencija čia maža, čia jau kas trys didžiosios bendrovės ir kitos dar mažesnės, ir dėl to yra jos kainos pagal didelės ir internetas realiai ir nesivysto. Čia tas daug metų, čia taip iš kas pavyzdys, kaip tiesiog jie nepriema naujų technologijų ir kaip nereikia, nes tiesiog jie važiuoja, žmonės kaina pagal daug, žmonės moka, gali mokėti, bet dėl to nėra, kad kažkaip stengtųsi tą pusę įmonės konkuruoti ir pasiūlyti tikrai kažką, kas būtų gerai. Tai... Nu jo, čia apie šviesą laidinį, tai toli šnekėtų. Kokas dar ne? Tai bent jau turim, bent jau mobilius telefonsai 4G turi. Nu jo. Čia jau. At least, ja. Viskas, vakaras baigtas, man koma. Šiandien su Juozu šnekėjom, kad turbūt šiandien gali būti rekordinis ilgiausiai mano kelionės diena, daugiausiai kilometrų nuirkluota. Sunku spręsti, bet iš to, kas, kaip atrodo, žiūrėjau mepsų, tai visai realu, tai bet jau šiandien nieko nematau, nes koma. Tai rytoj ryte išsimatuosim visus atstumus, tada man paruošė lovytę, smėgsiu mėgoti. Čia mano apskritai visi rūbai, daug švarių yra dar nuo ulmo, bet yra ir nešvarių, tai... Rytoj įsiskalbsiu. Čia nais rytoj vlogą sumontuosiu. Dronelio kadrai. Čia bus surprise rytoj. Ir jums, manau. Na, čia kaip visą laiką. Dabar turėtų būti geras vaizdas. 3, 2, 1. Bum. Viskas kraunasi. Iškrausim powerbankus, iškrausim drono baterijas, iškrausim laptopo powerbanką. Kas klausė pavadinimo firmos, tai yra Power Red. Taip, turbūt vadinasi. Šį pats pirkau iš vokiečių, iš Amazon. O šitie adata. 20 tūkstančių. Šitas 23 tūkstančių. Yra nuo baterijos. Tai va,
Dar man neužtenka čianais. Ai, dar simboliškai uždėsiu telefoną krauti. Bet dar man vis tiek trūksta laidų. Tai rytoj ryte susikrausiu Canono bateriją, susikrausiu GoPro bateriją, susikrausiu šviesą ant galvos. Jau mirksi. Ir tada, žinoma, ir laptopą užsikrausiu ir sumontuosiu vlogą. Ir viskas. Būsiu elektros išsiurbęs, pasikrovęs ir laimingas. O aš einu miegoti. Susitiksime rytoj. Bus įdomi diena, manau. Čiau.